Labas vakaras, brangūs jonaviečiai ir kabelinės televizijos AVO žiūrovai. Kaip ir kiekvieną vakarą, sveikinuosi su jumis iš AVO žinių studijos. Šiandien penktadienis, kovo 20 diena. Mažoji dainų ir šokių šventė minint Žemės dieną. Penktadienio popietė startavo pavasarinė maisto banko akcija. Kultūros centro renginiai. Penktadienio pamokslas. Šiandien kultūros centro mažojoje salėje vyko mažoji dainų ir šokių šventė. Viso rajono iki mokyklinės ugdymo įstaigos minėjo pasaulinę Žemės dieną. Kovo 20 dieną minima pasaulinė Žemės diena – astronominis pavasaris. Šiomis dienomis ateina pavasario lygiadienis. Dienos ir nakties ilgumas tampa vienodas visuose Žemės rutulio kampeliuose. Kovo 20-ąją prasideda astronominis pavasaris, kai diena ilgėja, naktis pradeda trumpėti ir taip trunka iki birželio 18 dienos. 1971 metais Jungtinės tautos pavasario lygiadienį paskelbė pasaulinę Žemės dieną. Lietuvai atgavus nepriklausomybę, Žemės dienos iniciatorius Džonas McConnellis kreipėsi į mūsų tautą ragindamas taip pat tapti Žemės globėjais, o pavasario lygiadienį, kuris skirtingose planetos vietose yra kovo 20-21 dieną, minėti kaip pasaulinę Žemės dieną. Atsiliepdama iš įkreipimąsi tuo metinę Lietuvos Respublikos aukščiausiai tarybą, 1992 metais Žemės dieną oficialiai teisino ir Lietuvoje. Šią dieną Lietuvos aplinkos ministerija organizuoja šventinius renginius, kūrybinės akcijas, išvykas į parkus, miškų tvarkymą, inkilų kėlimo akcijas. Jonavos rajono iki mokyklinių įstaigų meninio ugdymo metodinis būrelis mininčią dieną kultūros centro mažojoje salėje subūrė Jonavos rajono iki mokyklinių įstaigų ugdytinius, jų tėvus bei mokytojus ir surengė rajono iki mokyklinių įstaigų dainų ir šokių šventę Labas Žemė. Žemės dieną minėti, būdinti žemelę, kviesti vėją, džiaugtis parskridusiais paukščiais, panoro Jonavos lopšelis darželis Saulutė, Dobilas, Pakalnutė, Lakštingalėlė, Žilvitės, Jonavos mokykla darželis Bitutė, Rūklos lopšelis darželis Pušaitė, Šveicarijos darželis Voveraitė, Šilų mokykla darželis Šilelis. Susirinkusias iki mokyklinio ugdymo įstaigų bendruomenės pasitiko personažas Saulutė. Saulutės personažas asmeniškai pasveikino kiekvienos įstaigos ugdytinius. Visiems tarė šiltus, pavasariu kvepiančius žodžius. Kadangi šią dieną minima Žemės diena, todėl svečiuose ypač buvo laukiama Žemės globėja Žemyna, kuri svečius atvyko nešina lietuviška duona. Žemės globėja pasitikta tik jai skirta daina. Šie metai paskelbti tarmių metais, todėl Žemės globėja Žemyna vaikus pasveikino kalbėdama aukštaitiška tarme. Pasėjau tokį meilės, gėrio, vilties,
šventinėme renginėje kviestas vėjas, kuris kažkur tolumoje suko malūnus. Na, o norint greičiau prisikviesti vėją pagalbininką, viso rajono vaikai smagiai sukosi šokio malūnėlis sukuryje. Anot senolių Jorė arba Jorės pavasario perkūnas. Jis vaizduojamas kaip raitelis valdantis žemės raktus, prikeliantis augmenyje. Jorė po žiemo šalčio atrakina žemę, pasiunčia į ją lietų. Ši dievybė tai ir naminių gyvulių, ypač žirgų, žvėrelių globėja. Laikantis senolių tradicijos, darželių ugdytiniai sudainavo Jorės dainą. Labai noriu, kad žemę atrakintumėte gražia, gražia giesmela. Apie Jorė, kad atrakino, tai tikrai žinau. Lopšelio darželio Saulutė ugdytinis Šarūnas Belskas visiems susirinkusiems aukštaitišką tarmę skaitė pasaką. Gudrus virėjus, pas ponų buvo virėjus, ponus liepė ištiem žasį ir atnešt valgyt. Virėjus ištiepė visų žasį ir atnešė ponui, tik nebuvo vienos kojas. Ir kaišies ponų saka, o tai kur kita koja su kaišim, kad jį tokia ir buvo, saka virėjus. Na, bet taip ir pasilika. Atėjus kalendoriniam pavasariui į Lietuvą sugrįžta paukščiai. Tradiciškai gandro grįžimo diena švenčiama kovo 25 dieną, tačiau neretai šie paukščiai į Lietuvą grįžta kiek anksčiau. Pirmieji vieversiai ir pilkosios žasis Lietuvoje pastebėtos dar vasario pabaigoje. Pasveikinant grįžtančius paukščius, vaikai skyrė jiems vieversiuko dainelę. Šio renginio organizatorės ir sumanytojos meninio ugdymo metodinio būrelio, kurio vadovė Solveiga Kuliešienė narės. Visi vaikai dainavo ir šoko pagal bendrai paruoštą repertuarą, kurį dar mokslo metų pradžioje sudarė muzikos pedagogės. Skambėjo populiarios dainelės apie pavasarį ir žemę, liaudies dainos ir šokiai. Pasaulinės žemės dienos minėjimas gera proga dar kartą pagalvoti apie mūsų planetos problemas. Pradėkime, galima sakyti, nuo smulkmenų – vandens, elektros, šilumos taupimo. Pasodinkime medelį, įkelkime inkilą. Ta gali padaryti kiekvienas, konkrečių darbų prisidėdamas, puoselėjant ir saugant gamtą. Šiandien startavo pavasarinė maisto banko akcija, kuri tęsės ir šeštadienį. Nepamirškite ir jūs užsukę į prekybos centrą, nupirkti pažymėtų maisto produktų ir juos paukoti labiausiai nepasiturintiems asmenims. Kovo 20 dieną, šiandien tai yra penktadienį, 15 valandą startavo pavasarinė maisto banko akcija. Ir mes šiuo metu esame prie priekybos centro Rimi ir kalbame su organizacijos iššūkis. Jaunimui atstovę, tiksliau vadovę, prisistatykite. Esu Reda Šlepikienė, vaikų dienos centro iššūkis jaunimui vadovė. Dirbame Jonavoje su vaikais, kurie iš nepasiturinčių šeimų, iš socrizikos šeimų. Ir kitos pažeidžiamos grupės. Vaikai ateina po pamokų kiekvieną darbo dieną, ištisus metus. Ir gaminame lengvus užkandžius, padedame pamokų ruošoje ir saugioje aplinkoje jie leidžia laisvalaikį.
Na ir sakykite, ar Rimi prekybos centras pirmą kartą sutiko dalyvauti maisto banko akcijoje ir ar jūs pirmą kartą šiame prekybos centre? Ne, mes šitame prekybos centre jau vykdome akciją antrą kartą. Visuomet geranoriškai priima, talkininkauja, nuotaikos geros. Mačiau merginos, pagalbininkės, esą pas jūs 3 ar 4. Pristatykite, kas jums padeda? Mums padeda Senamiesčio gimnazijos gimnazistai, mergaitės iš Neries pagrindinės mokyklos ir tiek. Na ir žiūrėkit, dabar yra beveik 16 valanda. Startavo akcija 15 valandą. Jūsų krepšelyje mačiau gan nemažai maisto produktų. Kaip pavyko taip aktyviai sudirbti? Tikriausiai žmonės jau visi žino apie vykdomą akciją ir supranta, kad reikalinga parama tiems, kuriems šiandieną jos trūksta ir labai geranoriškai visi aukoja. Tikimės iki galo. Susirinkimo metu taipogi buvo akcentuojama, jog didelis dėmesys bus skiriamas į savanorių aprangą, galbūt išvaizdą elgseną. Tai galbūt ir tai padėjo, jog merginos jūsų pagalbininkės labai maloniai sutiko visus prekyboje apsilankančius žmonės. Taip, iš tiesų jau jos dalyvauja ne pirmi metai, jos žino visus reikalavimus, prašymus, pageidavimus, stengiamės vykdyti visus akcijos nurodymus ir tokiu būdu rinkti paramą. Sakykit, kelintą valandą atvykote į prekybos centrą pasiruošti? Akcija startavo, kaip jau minėjome, 15 valandą, bet kelintą jūs atvykote? Kiek liko pasiruošimo? Apie pusę valandos, pusę trijų kažkur atvykome. Reikėjo žymėti maisto produktus, taip, kurios pirkti? Taip, taip, taip. Na ir kas pagrindė žymimą buvo? Kokie produktai? Kokie produktai? Ryžiai. Buvo makaronai, ryžiai, kaip kiekvienais metais. Galbūt norėtumėte padėkoti jonaviečiams, kurie aukoja, ir turbūt norėtumėt pakviesti kitus jonaviečius kitą dieną į maisto banko akciją. Taip, iš tiesų, nuo širdžiai dėkojame jau į priekį ir šiandieną, ir tikimės, kad sulauksime rėmėjų ir rytoj, ir džiaugiamės, kad praeitais metais taip pat Jonavos gyventojai buvo labai aktyvus ir parėmė visas organizacijas, kurios dalyvaujame šitoje akcijoje. Todėl tikimės sulaukti gausių rėmėjų ir rytoj. Kelintą valandą prasideda rytoj? 9. Apie 9 valandą, nuo 9. Nuo pačio ryto? Taip, nuo pačio ryto iki vakaro 21 valandos. Laukime visų ir dėkojame. Ačiū Jums už pokalbį, o mes savo ruoštų vykstame į kitus prekybos centrus patikrinti, kaip sekasi kitoms organizacijoms. Na, mes tęsime savo kelionę pro prekybos centrus ir dabar esame Maksimoje, Kosmonautų gatvėje, kur darbuojasi organizacija Caritas ir jos savanoriai. Labą dieną. Labą dieną. Prieš tai pirmiausia prisistatykite. Kaip ir sakiau, organizacija Caritas, bet kas Jūs tokia esate? Esu Dana Stipšienė, Caritas yra Žeimių. Taip. Na ir sakykit, kas Jums padeda savanoriauti? Moksleiviai. Mes patys didžiausiai yra mūsų savanoriai. Jie daugiausiai mums ir pagelbsti iš gimnazijos. Kurios? Yra Senamiesčio ir yra Ralio. Šiuo metu dabar Ralio gimnazijos pasilikė. Taip. Merginos gražiai pasitinka visus atvykstančius. Taip, su šypsenom jos taip jau gražiai, tikrai gražiai, negali sakyti nieko. Šiek tiek pačiau papasakokite apie Žeimių Caritas. Sakykite, kokia veikla užsiema, galbūt kokia nors išskirtinė ypatinga, ne taip, kaip kur nors mieste Jonavoj? Gal nepasakyčiau, kad kažko mes ypatingai. Mes padedam seniems žmonėms, pagyvenusiems. Tas pasirūpestis ir aprūpinti kaip ir darbe, taip ir po darbo juos. Pagelbėti tiesiog, nes jie yra vieniši, dauguma. Vienišiems. Karšto maisto. Taip, mes ir karštą maistą darome pas juos namuose. Apiperkame, pristatome į namus, aptvarkome, atnešame malkų kaip kaime. Būtent maisto banko akcija yra labai aktuali, kaip ir jūsų organizacija vis dėlto. Iš tų pačių produktų turbūt bus gaminama? Ne visiškai. Nes pensija jie patys apsirūpina, o yra tokių, kuriems tikrai jau reikėtų pagelbėti ir iš maisto banko akcijos. Irgi pagelbstim ir iš to. Ir iš jų pensijos, ir iš mūsų banko akcijos irgi. O sakykit, Žeimių Karite, na, ne vien tik tai savanoriauja jaunimas. Yra vis tiek ir vyresnio amžiaus moterų, galbūt netgi ir vyrų? Šiuo metu yra ir vyrų. Turim vieną vyrą, tai yra mūsų zakristijonas. Ir šiaip tai mes karitietės esam visos dirbančios. Tai tas mūsų bendravimas su senais ypatingai žmonėmis, tai tame ir atsispindi. O darbo ir savaitgaliais? Taip, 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 be abejo.
Be abejo, turim juk ir kaiminystėje tų senų žmonių, kuriems reikia pagelbėti. Tai mes jau nesiskaičiuojam nei tų savaitgalių, nei. Tokia organizacija kaip Karitas reikalinga ne tik Žeimiuose, bet visame Jonavos rajone, pritarė. Be abejo, be abejo, be abejo. Na ir dabar apie maisto banko akciją pasikalbam trupučiuką išsamiau. Maisto banko akcija startavo 15 valandą, o 9 valandą jūs atvykote, kad viską spėtumėt pasiruošti? Mes pradėjome 14 valandą. 14. Ir ką darėte, ką dirbote? Pirmiausia, plakatus įsikabinome, apsitarėm su mergaitėm, ką mes turėtume, kaip mes turėtume elgtis ir išdalinome ten tuos, kokius produktų galėtume mes pirkti tiesiog. Pažymėjote maisto produktų? Pažymėjome, taip. Turbūt tie. Mergaitėms instruktažas buvo pravestas. Taip, taip, mes vakėme išėjom, tai pasikalbėjom, kad netrukdyti pirkėjams, kaip jos turėtų elgtis, kaip mes turime elgtis bendrai, kad. Na, šiek tiek gal nesupyks Maksimos prekybos centrai atstovai, pažymėsiu, jog šita Maksima Kosmonautų gatvėje šiek tiek nedidukė. Ar vietos užtenka jums apsisukti su vežimėliais visais karučiais? Jeigu pastebėjote, tai mes apsisukome, taip jau pasistumdom su to vežimėliu pirmin atgal. Telpa. Ir per šį laiką, na, jau pusantros valandos akcija vyksta. Kiek surinkote maisto produkto? Daug mažai, kaip palyginus? Aš tai sakyčiau, kad nemažai. Tikrai nemažai. Tai vienas, dvi tokias nemažas dėžutės jau susidėjome. Ir ką aukoja žmonės? Tas, kas pažymėta, ar tą kažką kito dar? Gal tas, kas yra pažymėta. Daugiausia tai, kas yra pažymėta. Tai makaronai, aliejus, cukrus, kropos. Taip, konservų dar yra. Taip, margarinai. Galbūt norėtumėte padėkoti aukotojams? Be abejo, ačiū jiems labai už tą jų nuoširdumą, už tą jų supratimą. Ačiū labai. Buvom Jonavos centre, lankėmės Kosmonautų mikrorajone, o dabar atvykome į Rimkus. Ir kalbamės su kita organizacija, kuri taipogi savanoriauja prekybos centre. Na ir prašome iš karto jūsų, prisistatykite. Esu iš neįgaliųjų draugijos ir renkam čia iki parduotuvėje, Čemikų gatvėje. Jau paukojo apie 90 žmonių kurta ir surinkta apie 141 vienetų. Tai čia per porą valandų taip išeina maždaug? Nu taip, nuo pirmos mes pradėjom rinkti, nuo daugiau piškelį. Nuo pirmos valandos? Akcija startavo tik tai 15, jūs jau taip jau altruistiškai? Nu, taip, mes anksčiau pradėjom, kadangi esam neįgalų žmonės, nu tai jau taip jau pradėjom iškelį anksčiau. Vadinasi ir vėliau trupučiuką baigs? Nu taip, iki 7 tai tikrai pabūsim. Nu gal ir ilgiau, nu gal ne ilgiau, nežinau kiek čia. Mums dar labai padėjo Vareikio progimnazijos mergaitės, buvo atėję mergaitės, berniukai talkininkavo, labai jiems ačiū, labai tikrai padėjo, savanoriškai padėjo, dar mergaitės yra va čia stovi, padeda. O sakyk, kokios pagalbos reikėjo pasiruošimui? Sudėti dėžutes, sudėti lipdukus, skrajutes, ką nu, reikia? Mes viską sudėjom pačios viską sudėjom ten prie maisto produktų, kuriuos galima aukoti, sudėjom pačios visas skrajutes ir visur, nu, viską patys susidėjom, už tai mes anksčiau ir atėjom, kad spėtumėm. Na, priminkite mūsų žiūrovams, na, kokius maisto produktus rekomenduojama aukoti? Nu, rekomenduojama, nu kaip, rekomenduoja viską, tiesiog žmonės ima viską. Mes dalyjam savo neįgaliem žmonėm, nu, kuriem tikrai visko reikia, ką be paduotum, jiem visko reikia ir makaronų ir kropų, nu visko, tiesiog visko jiem reikia, nu, pensijos mažos, tie neįgalumai maži, nu, visko reikia ir viską ima. Tikrai viską ima. Na, aišku, sakoma, dovanoto marklių į dantis nežiūrima, bet kai prispaudžia tokią situaciją. Tokia situacija, tai žmonėms tikrai visko reikia ir arbatos, nu visko, tiesiog visko reikia. Ir higienos turbūt, ir kavos tos pačios. Taip, kavos, bet mažai kas kavos nuperka. Nu, šiandien dar nei vieno pakelio nieks nenupirko kavos. Nu, ir miltų mažai labai, porą pakelių tik tai nupirko. Nu, matysim. Iki vakaro, dar rytoj pabūsim, rytoj visą dieną būsim, žadam būti. Na, tai va dabar prie progos ir prašau, galbūt norite padėkoti tiems, kurie jau aukojo. Nu, ačiū labai visiems, kurie aukojo, tikrai nuo širdies dėkoju, labai ačiū, labai. Tikrai yra geranoriškai ir nemažai aukoja, yra koks vienas, tai žiūrėkit, jau ir nemažai duoda. Nu, kiti ir neima, visiškai nieko neperka. Nu, kaip kas gali, pagal išgalės. Na, o rytoj pakvieskite, nuo kada būsite ir iki kada? Nu, rytoj žadam būti nuo 10 ir iki 7. Nu, mums tai neįgalų žmonės esam, tai vis tiek ir parvažiuoti į namus ir patiems susivežti. Nu, kaip tai, nu,
Nu, stengsimės, stengiamės. Na, sakykite, aukotojams, kurie paukoja maisto produktą, gerą žodį pasakote, padėkojate, nu, pasišypsote. Būtinai, nusišypsome ir padėkojame, ir ką turim dar padovanojim, kokį tai skirtuką, ar kokį lipduką, nu, ką turim, ką jau mums duoda, tą mes duoda. Na, aš turbūt padėkosiu jums irgi už pokalbį, padėkosiu už savanorišką darbą, na, ir kreipiuosi dar kartelį tais pačiais žodžiais. Aukodami turtėjame patys. Taip, tikrai. Na, o dabar pasidomėkime, į kokius renginius mus kviečia Jonavos kultūros centras. Kultūros centras kviečia į renginius. Kovo 19 dieną 18 valandą didžiojoje salėje naujojo teatro spektaklis Stiklinis žvėrynas. Kovo 20 dieną 18 valandą didžiojoje salėje choro Jonavos pavasaris palydėtuvių į TV projektą Chorų karai koncertas. Svečiai Kėdainių senamiesčio choras. Kovo 20 dieną nuo 15 valandos foje vyks velykinė mugė. Kovo 22 dieną 15 valandą bei kovo 24 dieną 12 valandą Jungtinėse Amerikos valstijose sukurtas animacinis filmas apie džiunglių gyventojų mėlynųjų papūgų nuotykius Rio 2, įgarsinta lietuviškai. Kovo 22 dieną 17 valandą ir kovo 24 dieną 13 valandą 40 minučių Lietuvoje sukurtas dokumentinis filmas Arvydas Sabonis 11. Tai atviras, nuo širdus, šiltas ir nuotaikingas pasakojimas apie Lietuvos krepšinio legendos Arvido Sabonio gyvenimą ir karjerą. Kovo 27 dieną 18 valandą meno galerijoje Homo Ludens vyks lietuvio Rolando Rimkūno ir Peter Alik iš Estijos grafikos parodos atidarymas. Kovo 27 dieną 19 valandą didžiojoje salėje Jonavos rajono savivaldybės teatro jaunimo grupės premjera skirta tarptautiniai teatro dienai socialinė improvizacija žaidimas. Kovo 28 dieną 14 valandą didžiojoje salėje kultūros centro vyresniųjų šokių grupės Varūna 5 metų kūrybinės veiklos jubiliejinis koncertas. Kovo 27-28 dienomis kultūros centro foje vyks šiuolaikinės muzikos festivalis Mintis ir garsas. Kovo 27 dieną 20 valandą improvizacinės muzikos dueto iš Didžiosios Britanijos The Car Boot Sales koncertas. Kovo 28 dieną 19 valandą improvizacinės muzikos grupės iš Prancūzijos Vialka koncertas. Festivalio programa pildoma. Kovo 29 dieną 16 valandą ir kovo 31 dieną 17 valandą Australijoje ir Vokietijoje sukurtas animacinis filmas Bitė Maja. Tai spalvinga, medumi kvepinti animacinė pasaka vaikams, įgarsinta lietuviškai. Kovo 31 dieną 15 valandą Prancūzijoje sukurtas animacinis filmas Visai šeimai apie pašėlusius tarakonų ir katino nuotykius Ogis ir tarakonai, įgarsinta lietuviškai. Šiuo metu meno galerijoje eksponuojama Linos Dareckaitės personalinės tapybos darbų paroda Ichtis. Paroda veiks iki kovo 23 dienos. Balandžio 6 dieną 19 valandą didžiojoje salėje Donato Montvido ir gyvo garso grupės koncertas Noriu, kad būtum mano. Balandžio 9 dieną 18 valandą didžiojoje salėje ansamblio Lietuva premjera miuziklas Devin bėdžiai. Balandžio 11 dieną 13 valandą meno galerijoje vyks edukaciniai tapybos užsiėmimai pageidaujantiems įgyti tapybos meno pradmenų. Mokymai skirti asmenims nuo 25 metų amžiaus. Balandžio 24 dieną 18 valandą didžiojoje salėje Ingos Jankauskaitės gyvo garso koncertas. Koncerte akomponuos gitaros virtuozai Audrius Piragis ir Tomas Varnagiris, dirigentas Vytautas Lukočius.
Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Ruklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku bei klausomės penktadienio pamokslo. Gerbėjus Kristui, mėlyje televizijos žiūrovai, taigi gavienė jau, na, galėtume sakyti, kaip ir besibaiginti arba tiesiog įgauna tokį, na, vis didesnį svorį, nes turim, na, vis labiau įsigilinti į Kristaus kančios prasmę, esam kviečiami, ką Dievas mums nori pasakyti per savo ateimą į žmogaus gyvenimą, į žmogaus būti. Ir šį penktąjį gavėnės sekmadienį, klausydami švento rašto skaitinių žodžio liturgijoje, galėtume savo tiesiog atrasti, įsidėmėti keletą tokių svarbių dalykų, kurie pastovus, amžini dalykai, bet gal kartais nepakankamai juos atkreipiam dėmesį, bet jie galėtų suteikti mums labai daug paguodos ir, ir pažadinti mus iš tokio savotiško dvasios snaudulio, kita vertus suteikti ir ramybę. Pranašas Jeremijas kalba apie ateitį, apie naują sandorą, bet kalbėdamas apie tą naują sandorą, tai jis taip pat ir primina, kad žmogaus širdis tai neištikima širdis, tai širdis, kuris sulaužo sandorą su viešpačiu. Ir vis dėlto Dievas išlieka ištikimas, taigi kalba būtų apie Dievo ištikimybę, mintis apie pastovę Dievo ištikimybę. Ir viešpats sudaro tokią sandorą su mumis, naują sandorą, kurioje jis pastovė pasilieka su savo žmonėmis, su savo tauta, tai yra išlieja šventąją dvasę, tai apie tai ir kalba pranašas Jeremijas ir sako, visi maži ir dideli pažins mane patys. Dabar kokiu būdu mes pažįstam Dievą, dėl ko? Vėlgi, momentas toks šiandien yra užmirštas. Viešpats sako, aš dovanos jiems kaltę ir daugiau neatminsiu jų nuodėmės. Bet šiandieną neretai mes galvojam, kad štai nebeegzistuoja nei kaltė, nei nuodėmė. Ir mes labai teisingai gyvenam. Tai vėlgi, šventas raštas, Dievo žodis, nori mus pažadinti, suprasti, kad esam tik tai žmonės, nuodėmingi žmonės, kuriems ypatingai reikia Dievo pažinimo, Dievo mylinčio, Dievo atleidžiančio, Dievo dovanojančio, Dievo pakeičiančio mūsų situaciją, mūsų būti. Nes daugumoje tikriausiai mūsų šiandien esam susirūpinę savo kasdieniniais dalykais, savo būtimi, savo sveikata, gerbuviu, kažkokiais tai tokiais praeinančiais dalykais. Tuo tarpu apie amžiną gyvenimą, greičiausiai retas, kuris taip giliau pagalvojam, arba jeigu pagalvojam, tai labai, na, prabėgomis. Tuo tarpu amžinasis gyvenimas yra tikrasis gyvenimas ir tai, ką mes šiandieną veikiam, yra praeinantis dalykai, bet mums šių dienų žmonėms apie tai sunkuoka pagalvoti, kadangi aplink esanti pasiūla daiktų, pramogų, informacijos pasiūla tiek mūsų užgožia, kad mes nebesugebam atskirti, kas yra tikrai mums būtina ir kas nelabai reikalinga. Tai viešpats už tai mus kviečia šiandieną naujai pasižiūrėti į pasaulį, į savo gyvenimą, į savo gyvenimo prasmę, į savo gyvenimo pabaigą. Irgi tai yra patys svarbiausi dalykai. Ir laiške žydams apaštalas Paulius už tai sako apie Jėzų, sako, savo kentėjimus išmoko klusnumą. Vėlgi kitas dalykas, kad mes šiandien esam daugumoje esam maištininkai, ne? Šiandien kenčiam visą vakarietišką civilizaciją, galėtume sakyti, kenčia nuo nuliūdimo, depresyvios nuotaikos. Todėl, kad neišmokino nei mūsų tėvai, gal net ir seneliai neišmokino mūsų kantriai žvelgti gyvenimą, atrasti prasmę, pasidžiaugti kiekvieną dieną. Ir dar kas yra svarbiau, kad suprasti, Dievas yra mano tėvas, kuris mane veda per įvairiaus kelius, duobes, vingius, bet vis dėlto jisai yra pradžia ir pabaiga. Taigi mes šiandieną kitą momentą savo gyvenime dažnai galim nerasti klausnumo Dievui. Sunkumų su tuo klausnumu, jau labiau su šiandieniniu auklėjimu jaunimu, kai kiekvienas tarės esas kažinkas, tuo tarpu viso labas tik tai riboti ir laikini žmonės. Todėl Evangelija visą tai labai mums atliepia, Evangelija pagal Joną. Jis sako, atėjo valanda, kad būtų pašlovintas žmogaus sūnus. Na ir koks tas pašlovinimas? Iš tiesų, sakau jums, jei kviečių grūdas
nekris į žemę ir neapmirs, jis pasiliks vienas, o jei apmirs, jis duos gausių vaisių. Kas myli savo gyvybę, ją pražudys, o kas nekenčia savo gyvybę šiame pasaulyje, išsaugos ją amžinajam gyvenimui. Kas nori man tarnauti, tegul seka manim. Kur aš esu, ten bus ir mano tarnas. Kas man tarnaus, tą pagerbs mano tėvas. Iš tai Evangelijos žodžiai tokie, na, jie atrodytų rūstus, jeigu mes dar tos hebraizmus šiek tiek išaiškintume, išverstume į lietuvių kalbą, tai suprastume, kad ką reiškia nekęsti savo gyvybės, tai suprasti tą laikinumą. Tai nėra, kad neimu ir neapkenčiu savęs, bet iš tikrųjų vertinu pirmiausia santykį su Dievu. Pirmiausia, suprantu, kad esu laikinas ir labiau už gyvybę vertinu santykį su viešpačiu. Kita vertus, neaukodamas, netiduodamas savęs, negaliu atnešti jokio vaisiaus. Tai vėlgi aukos dar prasmė. Jėzus atneša begalinį vaisių, nes jis atiduoda tėvui gyvybę už mus. Mes taip pat, kai esam kviečiami peržengti savo ribotumą, pasitikėdami viešpačiu, ir patys mes to nepadarysim, už tai Jeremijas ir kalba apie šventą dvasią. Tik tada, kai būdami klausmus viešpačiui, klausom jo šventosios dvasios, tada mes galime atnešti Dievo duodamų, Dievo auginamų vaisių. Tada mūsų gyvenimas iš tikrųjų jis tampa suderintas su viešpačiu, su jo mintimi, su jo planu, su jo vadovavimu ir vedimu. Tai štai, tiesiog toks gavėnios kalbėjimas mums, na, atrodytų, gal sunkus, jis nėra sunkus, jis yra labai, labai paguodžiantis. Mūsų laukia amžinasis gyvenimas su vienu trybėje Dievu per Jėzų Kristų. Taigi daug Dievė mums išminties, ypatingai daug kantrybės ir meilės Dievui savo ir artimui. Tai laiminamas Viešpats. Amen. Na, o dabar sinoptikų prognozės, kurios savaitgaliui nėra itin džiugios. Savaitgalį atsisveikinsime su labai šiltais orais, nes į Lietuvą įsiverš šalčio banga. Šeštadienį atšals, kris krituliai. Naktį laukiama šaltukas iki minus vieno, diena šils tik iki 4 laipsnių. Sekmadienį išliks irgi šalti orai, tačiau kritulių bus mažiau. Naktį gali šalti iki 4 laipsnių, dieną termometro stulpelis vargiai pasieks 0. Šiandien dėkoju Jums už dėmesį ir tariu viso geriausio iki pasimatymo pirmadienį įprastu laiku.